Sveiki visi šitą nuostabų, gražų rudenį. Su jumis aš, Zita Baskienė, life coach arba gyvenimo mokytojas. Gyvenimo mokytojas tik todėl, kad visą savo techninę informaciją, žinias ir žinojimą visada paremiu savo asmeniniam patirtim arba praktinę medžiagą asmeninę, kuri man duoda teisę sakyti, kad tai tiesa. Tiesa ir teisė labai panašiai skambantys žodžiai, praktiškai nešantis tą pačią informaciją, pozityvę žinoma. Tai apie formas ir apie matricą. Dažnai mes kalbam apie savo formas, bet matrica, jeigu neprisigalvosim visokių stebuklingų dalykėlių, tai yra tiesiog programa sudaryta iš tam tikrų formų. Mes puikiai žinom, kad yra trikampė forma ir yra keturkampė ir yra šešiakampė forma. Žmogus ateina į žemę, siela ateina į žemę, taip pat su forma. Tik jeigu trikampė forma sudaro informaciją, kiek yra kraštinių kampų ir kokio jos ilgio, tai žmogaus forma sudaro informaciją apie jo praeitį, praeitų įsikūnijimų klaidas, klystkelius, pasiekimus ir patirtis, o jungiasi ta informacija su informacija šiandienos, kurioje žmogus, kokioje šeimoje gimsta, kokias jis čia patirtis turi, kaip jis sprendžia ir pasirenka, kaip jis eina. Tai sujungus tai yra žmogaus forma. Mes visi tuo ir skiriamės savo skirtingomis patirtimis, skirtingų praktikų turėjimų savo šeimose, skirtingo pavyzdžio matymų. Bet visgi tai yra mūsų forma. Kokią klaidą mes dažnai darom nesuvokdami tos formos principo, mes ją laužiam nesulig, kol būnam pasiruošę. Sąmonė mūsų dar šito nesuvokia, bet mes jau darom žingsnį, kuris atitinka tam tikrą mūsų dar nepasiektą sąmonės lygį. Kaip tai praktikoje pamatyti? Praktikoje tai paprastai dažnai žmonės, tarkim, nesuvokdami to esmės, prasmės ir kodėl tai daro, meta valgyti mėsą, meta valgyti cukrų, meta alkoholį, rūkyti, daug ką meta nesuvokdami. Ir tada gaunasi taip, kad tu lyg baudi savo kūną, iš jo kažką malonaus atimi ir neduodi, nes kalbam tik apie kūną, sąmonė dar nepasiekusi, kad suprastų kam, ar ne to reikia. Tie, kurie pasiekia, viską padaro tinkamai, lengvai ir be pasiekmių, o tie, kurie nepasiekia, jie tiesiog laužia savo kūną ir kūno formą ir tada mes susiduriam su fatališkom dažnai situacijom. Ir sveikatos prasme, ir dar sudėtingesnėm, todėl, kad nėra atitikimo sąmonės ir veiksmo. Žinot, jeigu mes paimsim tą patį trikampį, formą trikampį arba kvadrato, pripilsim į ją skysčio, tas skystis įgaus tą formą, į kurią mes įpilsim, trikampį arba kvadrato. Ir jeigu mes norėsim laužti tą liniją, tai skystis išbėgs ir sulūž ir nebus konstrukcijos. Tai va čia ir yra laužimas, neinant nuosekliai su sąmonė. Arba kai būna žmonės nenori turėti vaikų, ir mamos dažnai konsultacijų metu guodžiasi, nenori ten dukra vaikų, o juk tai taip gerai ir dažnai lyg nori padaryti įtaką. Bet įtaką galima padaryti tik patariamąją prasme ir auginančią prasme. Ta prasme padėti užaugti žmogui iki lygmens, kada jis nori vaikų. Jis tik tada sėkmingai nueis šiuo keliu ir duos kažką tam vaikeliui ir patirs savo patirtį. Tai kai einam kartu su sąmonė ir užaugam iki to, kad suvokiam, tada turim ir daryti. Tada mes nieko nelaužiam. Ir tada tas skystis, kuris yra toj geometriniai formoje, tai žmogaus atžvilgiu tas skystis tai ir yra ta informacija.
pradedant keistis informacijai, tai yra jūsų sąmoniai, po biškiuką lengvai pasikeičia ir ribos. Ir tai vyksta plaukiančiai, harmoningai, nieko nelaužant, jūs palaipsniui, reiškia laike, tam reikia laiko. Duodami laiko, jūs performuojat save į naują formą. Naujoje formoje yra kitas scenarijus, kaip ir trikampis, kvadratas arba šešiakampis. Jie turi kitą informaciją ir jie, kodėl scenarijus? Tas figūras mes taip pat integruoti galim tik į tam tikrą scenarijų. Trikampis niekada netilps ten, kur kvadrato skylutės iš paruoštos. Jis nepraeis. Todėl pakeitę savo formas arba sąmonę, mes galim atsirasti naujam scenarijui. Kodėl aš visada nuoširdžiai linkiu jums ateiti konsultaciją? Todėl, kad tai yra be galo jums reikalinga ir naudinga informacija. Žinoma, tik tiems, kurie stringat kelyje, kuriems nepatinka jūsų formos, ne tos formos, kurios čia, o tos formos, kurios čia, kurios netenkina arba neleidžia jums patirti to, ką jūs svajojat, norit patirti. Savo konsultacijoje aš tai vadinu grafiko nulaužimu. Jeigu mes matom jo kryptį einančią žemyn, mes žinom, ką padaryti, kad pakeisti jo kryptį arba geometrijos kalba kalbant, pakeisti formą. Bet tam reikia žinojimo ir sąmonės. Todėl labai jums linkiu plėsti savo sąmonę ir pasistengti keisti savo formą. Kai mes kalbėjom, kad tarkime, žmogus nenori turėti vaikų, bet jis žino, arba jis spaudžia, arba kažkaip, ir jis sako, gerai, turėsiu. Tai visai kita intencija, tai prisitaikymo intencija, tai nesuvokimo intencija, tai yra ėjimo prieš save intencija, ir čia nieko gero mes negalim tikėtis. Netgi ir to pačio žmogaus gyvenime, gal jo vaikelis gims sveikas, viskas bus gerai, bet jis pats bus nelaimingas. O per sąmoningą kelią mes visada būnam laimingi, tik tai sąmoningumą dabar daugelis supranta meilėje savo, meditacijoje, atsipalaidavime, ką noriu, tą darau ir tik tai taip. Yra įvairių scenarijų ir ne visuose taip lengva daryti, ką noriu. Daryti, ką noriu, reikia būti nusipelniusiam, pelnytai, kada tu darai, ką nori, pelnytai, tada tu gali. O jeigu tu galvosi, kad sąmoningumas tai yra būtent tie tokie paviršutiniai dalykai, tai tikrai nėra taip ir tai jūsų gyvenimo niekaip nepakeis. Gyvenimas tai daugelybė tokia sistema arba paveikslų rinkinys ir pats aukščiausias taškas jame yra jūsų laisvė ir kūryba. Ir jeigu jūs galit vaikščioti tais paveikslais ir kas kart keisti savo formas, jūs esat dieviškos vibracijos dažnyje. Didžiausias mano noras jūsų vibraciją kilstelti aukštyn per žinojimą, per savo pavyzdį, per įkvėpimą ir per techninę matricos sandarą, kuri visada yra neatsiejama konsultacijos dalis. Tai ačiū Jums už Jūsų dėmesį šitą gražų rudenį. Ir jeigu Jūs norit pakeisti formą, susitikim. Tai naudinga Jums, nes tai duoda žinojimą. Tai naudinga man, nes Jūs duodat man džiaugsmą, materialią savo dalį ir savo atsiliepimą, pasidalinimą, kaip viskas pavyko, tai man žinoma, tai irgi naudinga. Bet jeigu mes kiekvienas gyvenime duosim, ką tikrai turim verto vienas kitam, bet tada mes bendroji konstrukcijai augsim. Tai ačiū ir gražaus rudens.